Sveiki, apžvelgiame svarbiausius įvykius Lietuvos Respublikos Seime. Štai ką šį kartą jums parengėme. Seimo savaitėje antrasis 2023 metų biudžeto projekto svarstymas pritarta siūlymams dar labiau sustiprinti prioritetus. Energetikos kainų švelninimą, gyventojų pajamų didinimą, saugumą ir investicijas į ateitį. Sudarytos sąlygos didinti atlyginimus mokslo darbuotojams. Pareiginės algos bazinis dydis padidintas iki 186 eurų. Seimas ėmėsi svarstyti valstybės tarnybos reformą. Švietimo įstatymo pataisos keis dabartinę pasiekimų patikrinimų mokyklose tvarką. Darbą pradėjo naujoji Seimo narė Angelė Jakavonytė. Ispanijos karalystės ambasados parodoje piligrimų išvaikščioti takai, tarp kurių Šventojo Jokūbo kelias, kuris vadinamas priemone ir kultūriniai komunikacijai. Seime vyko antrasis 2023 metų biudžeto projekto svarstymas. Vyriausybės patikslintame projekte sustiprinti prioritetai išskirti pirminiame biudžeto projekte. Pirmiausia, tai energetikos kainų sušvelninimas, numatant papildomas lėšas šildymo kompensacijoms, taip pat mažų pensijų didinimas. Numatyta galimybė krašto apsaugos finansavimui skirti iki 3% bendrojo vidaus produkto, tam leidžiant skolintis, jei bendras biudžeto deficitas per metus neviršys 4,9% bendrojo vidaus produkto. Įgyvendinant saugumo stiprinimo siekį, papildomai beveik 25 milijonai numatomi karinio mobilumo paketui, Rūdninkų poligono keliams bei Pabradės poligono poreikiams, taip pat 5 milijonai eurų žvalgybos pajėgumams palaikyti. Siekiant energijos kainų augimo poveikio sušvelninimo, papildomai būsto šildymo kompensacijoms numatyta skirti 16 milijonų eurų. Gyventojų pajamoms didinti numatoma papildomai skirti 27 milijonus 600 tūkstančių eurų, mažų pensijų priemokoms dėl prognozuojamo didesnio minimalių vartojimo poreikių dydžio. Priemokas gaus daugiau kaip 64 tūkstančiai žmonių. Darant pakeitimus, visgi buvo stengiamas išlaikyti tą patį biudžeto deficitą tam, kad būtų galima turėti visgi finansinį stabilumą ilguoju laikotarpiu ir visi sprendimai, kurie buvo daromi, jie visgi buvo daromi vienas išlaidas mažinant, kitas išlaidas didinant. Atnaujintame biudžeto projekte papildomos lėšos numatomos švietimui, kultūrai, istoriniai atminčiai, sveikatos apsaugai, skrydžių plėtrai pagal susisiekimo orų ir pasiekiamumo didinimą, geriausiai tenkinantį planą, taip pat institucijų veiklai, pajėgumų stiprinimui ir naujoms funkcijoms, bei infrastruktūrai, įrangai ir informacinėms sistemoms. Viešaisiais finansais mes ateinančiais metais vėl skatinam infliaciją. Antra, noriu aiškiai užakcentuoti, kad fiskalinė politika neprisideda prie pinigų politikos suvaldant infliaciją. Ir trečias aspektas tai, kad vis dėlto kompensacijos, vienkartinės kompensacijos nėra orientuotos į susiliai jautriausią žmonių grupės. Kaip praktiškai visa Europa, ne vien tik ES šalis, apie tai kalba ir jungtinės netgi Amerikos valstijos. Biudžeto projektas statomas vis dar ant kreivų pamatų, lygiai taip pat kaip ir praėjusiais metais, kai vyriausybės vadovė iš šios tribūnos mums čia visiems aiškino, kad pajamos augs tiek, kiek išlaidos. Iš esmės, kad išlaidos bus tik tais padengtos visų pajamų augimų. Bet nepataikė ir nepataikė labai smarkiai. Žmonių pajamos, žmonių apskritai santaupos šiais metais panašu, kad sumažėjo. Ir ypatingai tų žmonių, kurie gyvena iki vidutinio atlyginimo ir ypatingai tie, kurie gyvena regionuose. Seimo nariai prašė apie 1,3 milijardo eurų papildomų biudžeto išlaidų, tačiau vyriausybė daugumai jų nepritarė. Regis podukros vietoje norima dažnai palikti regionus. Man kartais atrodo, kad tie kritikai, kurie meta strėlės į vienbandatininkų daržą, tiesiog pavydi, kad jie yra sarašiniai, nėra tiesiogiai įsipareigoję savo rinkėjams. Kas, jei ne jie? Išrinkti Šiauliuose ar Pakruojyje ar Skuode geriau žino vietos poreikius, problemas, mato ir girdi, kaip tautiečiai dūsta, pavyzdžiui, dulkių pragare.
Kaip ir pirminėme 2023 metų valstybės biudžeto projekte, pridėtinės vertės mokesčio lengvata neterminuotai bus taikoma apgyvendinimo paslaugoms, o poilsio ir sporto renginių bei atlikėjų paslaugoms pratesta laikinai iki kitų metų Liepos pirmos dienos. Atlikėjai bus priskirti prie labiau vertingųjų, o kiti, tarkime, dailininkai, kompozitoriai, kinematografai ar kiti bus palikti prie valstybės požiūrių mažaverčių. Taigi siūlau visiems atkreipti dėmesį kolegoms ir komitetui į šį klausimą ir tikrai nediferencijuoti meno kūrėjų. Laikinai iki Liepos pirmosios PVM lengvata numatyta ir maitinimo verslui, nors Seimo biudžeto ir finansų komitetas balsavo kitaip. Sumažintas tarifas jisai davė reikšmingų teigiamų ekonominių rezultatų. Ir jeigu pažiūrėtume, jog 21 metais tarp birželio ir Liepos mėnesio, kada buvo sumažintas tarifas, tai maitinimo sektoriaus apyvarta išaugo maždaug 50% per vieną mėnesį ir išsilaikė beveik visus metus. Tai rodo, kad verslas skaidrinosi, netektas PVM pajamas iš dalies kompensavo gyventojų pajamų mokesčio augimas, pelno mokesčio augimas ir matėm, kad verslas oficialiai mokėjo atlyginimus, oficialiai deklaravo pajamas. Tikėtina, kad padvigubinus dabar tarifą metų viduryje matytume atvirkštinį rezultatą ir mano gilių įstikinimų planuojamų pajamų nesurinktume. Nepaisant to, atkreipsiu dėmesį, kad biudžeto ir finansų komitetas priėmė sudėtingus sprendimus padidinti pelno mokestį stambiem bankams nuo ateinančių metų, padidinti mokesčius loterijoms, kazino, lošimo namams, dėl ko ateinančiais metais biudžetas gaus papildomai maždaug 40 milijonų pajamų. Jeigu lengvatos biudžetas per metus yra apie 100 milijonų eurų, iš kurios didžioji dalis atitenka ne tai, kad nesmulkiam verslui, bet tikrai pakankamai stambiem tinklam ir kurie maitina maistu, kuris yra vadinamas greituoju maistu, tai reiškia, čia dar yra subsidija ir maistui, kuris nebūtinai yra labai sveikas, nors dažnam yra labai skanus ir čia aš be jokios ironijos, todėl kad negaliu pasakyti, kad pati tuo nepiknaudžiauju. Tai vis dėlto tam, kad padėtum kažkokiam segmentui nedideliam pakeliui išleisti 80% biudžeto, nes tiesiog taip gaunasi, nes tokia yra rinkos struktūra ir taip pasiskirsto vartojimas, tai gali sau leisti valstybės, kurių biudžetai yra 45% nuo BVP, 50% nuo BVP. Lietuvos biudžetas, kas yra jokia paslaptis, yra vienas mažiausių Europos Sąjungoje. Frakcijos pozicija jinai buvo ir anksčiau tokia. Nu, mes tikim ir manom, kad metams pratesti restoranams lengvatą yra teisingas sprendimas. Atsižvelgiant į dabartinę situaciją, atsižvelgiant į tai, kad tikrai padidėjo gyventojų pajamų mokesčio surinkimas, kad didelė dalis to verslo yra smulkus verslas. Biudžeto finansų komiteto klausimai anksčiau dėl neterminuotai nesu pasirašę siūlymo, nes tikrai manau, kad nėra tokio reikalo neterminuotai dabar į įstatymą įrašyti, kad ta PVM lengvata galioja. Aš manau, kad mes išgyvenom tam tikrą sunkų ekonominį laiką, ir tas laikas dar iš esmės tęsiasi ir reikia priimti sprendimus kažkokiai tai reagimai ateičiai, bent jau jeigu mes kalbam apie restoranus, apie ten kultūrą ir kitus dalykus, jau tie sprendimai yra susigulėję. Biudžetas yra geras ir neturi čia kažkokių didesnių klausimų dėl to kilti. Mano, aš matyt, turėčiau kalbėti pirmiausia už save ir už liberalų sąjūdžio frakciją. Tai mes, iš esmės, matome, kad premjerės Ingrido Šimonytės pasiūlymai yra racionalūs, pasverti ir būtume linkę palaikyti juos. Mes turėtume kalbėti apie biudžetą, kuris yra geras, kuris atliepia praktiškai visų sluoksnių poreikius, ypatingai šiuo sudėtingu laikotarpiu. Tai aš sakyčiau, kad tas susikoncentravimas į PVM lengvatą į vieną labai siaurą aspektą yra šiek tiek dirbtinis. Ir aš tai prognozuočiau, kad praeis šiandieną, praeis antradienis ir mes pamiršime tą klausimą.
Seimas taip pat pritarė Ingridos Šimonytės siūlymui lengvatinį PVM tarifą taikyti elektroninėms knygoms bei neperiodiniams informaciniams leidiniams, pavyzdžiui, vadovėliams, pratybų sąsiuviniams, enciklopedijoms, žodynams, nuotraukų ir reprodukcijų albumams, vaikiškoms, piešimo ir spalvinimo knygelėms, žemėlapiams. Pritarta, kad 5% PVM būtų taikomas kompensuojamiems ir specialios medicinos paskirties maisto produktams. Seimas sudarė sąlygas didinti atlyginimus mokslo darbuotojams. Iniciatorių teigimu, šiuo metu dėstytojų, mokslo darbuotojų ir kitų tyrėjų atlyginimai yra pernelyg maži ir nekonkurencingi šalies ir tarptautinėje darbo rinkoje. Dėl nekonkurencingų atlyginimų dėstytojo bei mokslininko karjera Lietuvoje nėra patraukli, todėl dažnai gabus jaunimas jos Lietuvoje nesirenka. Maži atlyginimai yra viena iš priežasčių stabdančių Lietuvos mokslo ir studijų sistemos kokybinę pažangą. Valstybiniuose mokslinių tyrimų institutuose vyriausiojo mokslo darbuotojo pareiginė alga bruto įskaitant planuojama pareiginės algos bazinio dydžio didėjimą iki 186 eurų galėtų kilti nuo 241 iki 434 eurų. Jaunesniojo mokslo darbuotojo nuo 201 iki 238 eurų bendras užmokesčio padidėjimas įskaitant bazinio dydžio didėjimą sudarytų 13%. Seimas priėmė įstatymą, kuriuo 5 eurais didinamas pareiginės algos bazinis dydis iki 186 eurų. Šis dydis taikomas apskaičiuojant valstybės tarnautojų pareigūnų, valstybės ir savivaldybių biudžetinių įstaigų darbuotojų, politikų ir teisėjų darbo užmokestį. Atlygis ir kitos teisės aktuose nustatytos išmokos ir atlygiai padidėtų apie 200 tūkstančių darbuotojų nuo 23,5 iki 161 eurų. Iš valstybės biudžeto tam prireiks apie 118 milijonų eurų per metus. Šiemet pareiginės algos bazinis dydis siekia 181 eurą. Seimas svarsto valstybės tarnybos reformą iniciatorių teigimu pertvarka reikalinga, nes reikia stiprinti vadovų korpusą. Įstatymų pataisų paketu keičiama valstybės tarnautojų darbo apmokėjimo tvarka. Pareiginė alga būtų skaičiuojama pagal vidutinį šalies darbo užmokestį, atsisakoma priedų už tarnybos valstybei stažą. Pateikti projektą Seime bandyta jau ne pirmą kartą. Šį paskutinį vyriausybės pataisytą variantą Seimo teisės ir teisėtvarkos komitetas apsvarstė ir nusprendė, kad teikiama formuluotė dėl maksimalių pareiginės algos koeficientų neprieštarauja Konstitucijai. Manau, kad gerai, kad mes pagaliau atversime diskusiją Seime. Aš pati nekartą esu sakiusi, kad tikrai laukiu to momento. Yra taisytinų galbūt vietų, bet atidėlioti valstybės tarnybos reformos yra blogiausias sprendimas. Tai manau, kad gerai, kad mes šiandieną atversime diskusiją. Seimo teisės departamentas įsitikinęs, kad pasiūlyta bendro pobūdžio norma, kad maksimalus valstybės tarnautojo pareiginės algos koeficientas negali viršyti įstaigos vadovo maksimalaus koeficiento, nėra pakankama, o nuostata, kad konkretūs maksimalus koeficientai būtų nustatomi kolektyvinėje sutartyje arba juos nustatytų įstaigų vadovai, netitinka Konstitucinio teismo doktrinos. Pagal Konstitucinio teismo išaiškinimą, valstybės tarnautojų darbo užmokestis turi būti nustatomas įstatymu, jame aiškiai nurodant skaičiavimo kriterijus, minimalius ir maksimalius koeficientus. Aš visiškai pritariu komiteto išvadai arba tiem komiteto kolegom, kurie mano, kad prieštaravimo konstitucijai nėra, nes nėra Konstitucinio teismo išaiškinimas mano vertinimu toksai, kad jisai reikalautų įkalti kažkokią konkrečią sumą įstatyme ir visiškai neatsižvelgti į jokius kitus reglamentavimo dalykus. Valstybės tarnybos reforma planuojama stiprinti vadovų įgaliojimus, centralizuoti jų atrankas, valstybės tarnybos departamentą perorganizuoti į viešojo valdymo agentūrą. Seimas svarsto švietimo įstatymo pataisas, kurios keičia dabartinę pasiekimų patikrinimų mokyklose tvarką. Patikrinimai būtų privalomi ketvirtokams ir aštuntokams, o dešimtokams nuo 2025 metų būtų įvestas slenkstis. Pagrindinį įsilavinimą jie įgytų ne tik baigę pagrindinio ugdymo programą, bet ir išlaikę pasiekimų patikrinimus patenkinamais pažymiais.
Anot iniciatorių švietimo mokslo ir sporto ministerijos privalomi patikrinimai žemesnėse klasėse leistų anksčiau nustatyti spragas ir laiku suteikti pagalbą mokiniui, nuimtų didžiulį krūvį nuo brandos egzaminų. Pataisos numato, kad nacionaliniai pasiekimų patikrinimai būtų vykdomi baigiant pradinio ugdymo, pagrindinio ugdymo programos pirmosios dalies ir pagrindinio ugdymo programas, tai yra ketvirtoje, aštuntoje ir dešimtoje klasėse, nebeliktų patikrinimo šeštoje klasėje. Šiuo metu nacionaliniai ugdymo pasiekimų patikrinimai rengiami ketvirtų, šeštų ir aštuntų klasių moksleiviams, tačiau jie nėra privalomi. Paprastai juose dalyvauja apie 96% šalies bendrojo ugdymo įstaigų mokinių. Seimo posėdyje prisaigdinta nauja Seimo narė Angelė Jakavonytė. Ji parlamente pakeitė mandato atsisakiusią Laimą Liuciją Andrikienę, kuri paskirta Europos audito rūmų atstove. Angelės Jakavonytės priesaiką priima Konstitucinio teismo pirmininkė Danutė Jočienė. Ji paaiškina, kad duodamas priesaiką išrinktasis Seimo narys viešai ir iškilmingai įsipareigoja veikti taip, kaip įpareigoja duota priesaika ir jokiomis aplinkybėmis jos nesulaužyti. Iš Seimo nario priesaikos jam kyla pareiga gerbti ir vykdyti Konstituciją, laikytis įstatymų, sąžiningai vykdyti tautos atstovų pareigas, kaip jį įpareigoja Konstitucija. Aš, Angelė Jakavonytė, prisiekiu būti ištikima Lietuvos Respublikai, prisiekiu gerbti ir vykdyti jos konstituciją ir įstatymus, prisiekiu visomis išgalėmis stiprinti Lietuvos nepriklausomybę, sąžiningai tarnauti tėviniai, demokratijai, Lietuvos žmonių geroviai. Te padeda man Dievas. Naujoji Seimo narė Angelė Jakavonytė yra žinomo partizano Juozo Jakavonio Tigro dukra. Iki šiol buvo Vilniaus miesto savivaldybės tarybos narė, dirbo Žemės ūkio ministerijoje. Seime dirbs Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų frakcijoje. Tuo metu Laima Andrikienė Užsienio reikalų komiteto pirmininko poste keičia Žygimantas Pavilionis. Komiteto pirmininko pareigas ėjęs nuo šio Seimo kadencijos pradžios, tačiau metų pradžioje iš pareigų pasitraukęs. Darbo prioritetu Žygimantas Pavilionis įvardyja santykius su Jungtinėmis Amerikos valstijomis. Amerika ir dar kartą Amerika, nes artėja Vilniaus NATO viršūnių susitikimas, įvyko rimtas pokytis Vašingtone. Mes turime ištraukti Ukrainą strategiškai, tai reiškia ginklai, tai reiškia narystė NATO, tai reiškia derybų pradžia Europos Sąjungoje. Bet visur Vašingtonas tar savo žodį, kaip kad savo toj nacionaliniai saugumo strategijoje Vašingtonas parašė, visi turi suprast, kad Putinas padarė strateginę klaidą, tai mes padėsime Vašingtonui įrodyti, kad tai buvo didžiulė klaida. Frakcija sutarė, kad dabar taip yra geriausia ir viskas, ir judam priekį. Viena iš pamokų, kurias po 8 metų opozicijoje turime išmokti visi, tai yra išmokti dirbti kartu. Palaikyti, paremti vieni kitus, neišlaužti durų Seimo salės. Ir man atrodo, kad ta pamoka yra išmokta. Čia yra turbūt svarbiausias dalykas, ypatingai, kai dauguma nėra per didelė, kai mes esam tik tai kelių balsų, turime persvarą virs 71 balso. Komitetuose taip pat, tai tas bendras darbas drauge, gebėjimas iškoti konsensuso, susitarti, yra ypatingai svarbus. Visko buvo, bet pagrindinis klausimas yra, ar žmonės daro išvadas ar ne. Tai man atrodo, kad Žygimantas padarė išvadas iš tos situacijos, kuomet jam teko pasitraukti savo valia iš komiteto pirmininko posto. Neturėjau jokių nei menkiausių pastabų, priekaištų ar kažkokių nesusipratimų per pastaruosius metus bendraudamas su juo kaip ERKO pirmininko pavaduotojo ar kaip su kolega frakcijoje, tai vertinu kaip frakcijos pasirinkimą. Buvo vienintelis kandidatas, kiti kandidatai savęs nekėlė arba niekas nekėlė kitų kandidatų, frakcija pritarė kandidatūrai. Seime pristatyta paroda apie Šventojo Jokūbo kelią. Čia pažvelgiama, kaip sako parodos rengėjai, į nepaprastą piligrimystės į Santiago de Compostela kultūrinį ir dvasinį reiškinį, jo svarbą Europos istoriniam paveldui, paplitimą visame žemyne bei reikšmę Lietuvai.
Švento Jokūbo kelias, pasak parodos Seime iniciatorės signatarės Laimos Andrikinės, yra seniausia Europos gatvė, seniausias Europos piligrimų kelias, mūsų bendrystės kelias. Tai, kas sieja Lietuvą ir tolimąją Ispaniją, Liuksemburgo karalystę, kuri taip pat yra kelyje. Praėjusi ir šie metai popiežiaus Pranciškaus yra paskelbti šventaisiais Jokūbo metais. Paprastai vieni metai yra skelbiami tokiais metais, tačiau kadangi buvo pandemija, suvaršymai, popiežius paskelbė ir šiuos metus šventaisiais Jokūbo metais. Kai yra kviečiami visi keliauti, eiti, nes visas mūsų gyvenimas yra tik ėjimas. Ir Jokūbo kelio tikslas yra Santiago de Compostela, kur, kaip sako, nežinau, ar legenda, ar tikri faktai, aš palieku tai istorikams ir tyrėjams, kad Švento Jokūbo katedra Santiago de Compostelos mieste buvo pastatyta toje vietoje, kur buvo rasti Švento apaštalo Jokūbo palaikai. Šis atradimas, kaip sako parodos rengėjai, pakeitė Europos istoriją. Žinia greitai pasklido po žemyną ir nuo tų laikų per ilgus amžius tūkstančiai piligrimų keliavo ir tebekeliauja į Santiago de Compostela aplankyti apaštalo relikvijų. Šie Šventojo Jokūbo keliais vadinami piligrimų takai tapo Europos tautų kultūrinio bendradarbiavimo, pasikeitimo idėjomis, brolybės, bendrystės ir svetingumo pavyzdžių. Tam tikra prasme juose užgimė ir vieningos Europos idėja. According to UNESCO, the paths transited by the pilgrims. UNESCO teigia, kad piligrimų išvaikščioti takai yra priemonė kultūriniai komunikacijai ir idėjų sklaidai. It also foster a sense of brotherhood. Taip pat skatina įvairių Europos tautų brolystę ir svetingumą. Tai padeda kurti pagrindą to, ką mes dabar vadiname Europos koncepcija. Svarbu tokiais nelengvais laikais prisiminti savo istorinį paveldą, savo vertybės šiais vienybės metais. Let's reinforce our cooperation and brotherhood in this year of reunion. Turime Europoje 48 sertifikuotus kultūros kelius. Lietuvoje turim mažą gabalėlį, 6 kelius, kurie eina per Lietuvos teritoriją. Ir tai yra jums gerai žinoma Šventa Jokūbo kelias, Hanza, tai buvo antrasis sertifikuotas kultūros kelias visoje Europoje, pradedant Ispaniją vienoje Europos dalyje ir baigiant Hanza antruoju kultūros keliu Šiaurės Europoje. Po to turime Europos žydų kultūros paveldo kelią, impresionizmo kelią, geležinės uždangos kelią ir Europos pasakų kelią, kuriuose veikia Lietuva arba galėtų veikti dar geriau, bet turime didelį potencialą, dar maždaug 10 kultūros kelių, kuriuose Lietuva galėtų dalyvauti. Iš Ispanijos atkeliavusi paroda Gero kelio – piligrimystė Šventojo Jokūbo keliu. Jau apkeliavo šalies miestus, dabar ją gali apžiūrėti Seimo lankytojai. Tūkstančio mylių kelionė prasideda pirmojo žingsniu. Šia mintimi ir atsisveikiname iki kitos savaitės. Sudiev.